prisikabina prie manęs, ar ne, išgėrės dar kažkoks, tu prasme, ir lenda prie mano panelės. Jeigu ne aukšto kulniai, reikėtų bėgti. Tai nesvarbu, jis turi dar tą peilį ar ne, visą gyvenimą atsiminsi, kad tau tėvas davė peilį. Pajusti, kas yra meilė, mamos meilė, o ne kumštis, tėtis, tikslas, disciplina ir taip toliau. Dar to nereikia. Ką padaryti sūnui, kad pagerėtų jo santykiai su tėvu? Pas mus viskas aišku. Bats vienas kitam ir tada aiškinamės, kas čia buvo. Nes žliumbama buvo. Tik ką tu tokio padarėjai, kad po galais iš karto taip asocijuojasi būtent žmonėm sūnaus ir tėvo santykiai, iš karto vidugiris ir bekompromisiškai? Jūs turbūt šiek tiek susipainiosi žiūrėdami šį podcastą, kadangi mes jį įrašinėjom, man atrodo, žinokit, arba sausio pabaigoje, arba vasario pradžioje. Tai reiškia, tai buvo tas laiko tarpas, kai man dar nebuvo gimęs mano sūnus Richardas, tai man tada buvo dar labai įdomu klausinėti iš tos pusės, kai tik tai kas atsitiks, kai vaikas tik tai gims, ką su juo daryti ir taip toliau. Dabar jau visiškai kitaip, dabar yra 4 mėnesiai beveik mano sūnui ir viskas yra faina, mes praleidžiam aфиgenai laiką, klausykit. Ir šiandien noriu jums pristatyti podcastą su Mindaugu Vidugiriu. Jis yra Masters of Calm įkūrėjas, jis yra idėjos įkvėpėjas, autorius, jis turi vaikų, jis veda mokymus, jis išvažiuoja į iškylas įvairias, kur kviečiasi ne tik vaikus, bet ir jų tėvus, jis taiko tėvus su savo vaikais. Žinokit, nenoriu jums nieko gadinti, nenoriu jums nieko pasakoti, bet noriu jums dar padaryti dar vieną gerą dalyką, už tai, kad jūs visada laukiat mano podcastą, už tai, kad jūs visada laikinat, už tai, kad jūs komentuojat, kad aš matau, kad jūs dalintas mano podcastais su savo draugais. Man tai yra labai malonu, mano manimo turinys, toksai turinys turėtų sklisti, jisai turi būti žiūrimas, nes iš tokio turinio galime labai daug ko pasimokyti ir ne iš manęs, o iš mano pašnekovo. Tai ačiū už tai jums ir noriu vienam iš jūsų padovanoti dalyvio bilietą į neįtikėtiną festivalį, kuriame ir aš šiais metais būsiu Masters of Calm. Ką reikia padaryti? Reikia tiesiog pastatyti nykštį į viršų šitam video, būtinai palikti komentarą, būtinai prenumeruoti mano kanalą, jeigu to nepadarėt, ir būtinai pasidalinti šio video ir pasakyti Facebook'e, kad aš dalyvauju konkurse, važiuosiu į Masters of Calm. O tu? Ir viskas. Ir po savaitės mes išrinksim vieną nugalėtoją, kuriam įteiksim biletą į Masters of Calm. Na, o tiems, kuriems nepasiseks laimėti, tai žinokit, nepergyvenkit, aš prispaudžiau Mindaugą ir visą jo komandą, kad jie padarytų labai gerą specialų pasiūlymą jums, tai yra mano žiūrovams, kad jūs norėdami sudalyvauti šiame neįtikėtinam festivalyje Masters of Calm, kad jūs galėtumėte sutaupyti arba gauti papildomą bonusą. Žiūrėkite video ir pačiam gale sužinosite, kas tai per bonusas, kaip gauti tą nuolaidą, kaip sutaupyti, kaip gauti daugiau negu kiti. Kavos, arbatos, užkandžių ir gero žiūrėjimo. Aš ir Mindaugas Vidugiris kviečia jūs žiūrėti mūsų podcastą. Mindaugai, ačiū, kad atvežyvai. Iš tikrųjų, tai nebuvom pažįstami, bet aš žinojau, kuo tu užsiminėjai. Tai buvo tiesiog laiko klausimas, kada pas parašyčiau arba per roką susibendravom. Priešais mane prieš keletą savaičių sėdėjo Vaidas Arvasevičius. Tai mes, kada kalbam, žinai, kai aš matau kažkokias tai kalbas internete, Facebook'e, kitose socialiniuose apie vaikų auklėjimą, tai numeris vienas, iš karto Vaidas ir čia be kompromisiškai. Mes kalbėjom su kuo Vaidai, ką tu padarėjai, kodėl, iš kur tokia, žinai, monopolija. O antras dalykas, jeigu mes kalbam apie sūnų ir tėvą, iš karto Vidugiris. Tai ką tu tokio padarėjai, kad po galais iš karto taip asocijuojasi būtent žmonėm sūnaus ir tėvo santykiai, iš karto Vidugiris ir be kompromisiškai. Tuo geras, nežinojau. Rimtai. Nu, komentaruose gali parašyti draugai, paskaitysi. Okay, geras. Nežinau, man rūpi šitą temą ir seniai. Man atrodo, prieš porą metų jau nu, iš vis pradėjau pats savo klausti, apie ką yra santykis tėčio sūnaus. Nes pats turi du. Jau su vyresniuoju turėjau visokį reikalų, nu tad, kada jam ten 2 metai ir dabar jam 11. Ir supratau, kas yra daroma arba kas yra nedaroma. O šitoj vietoj, ne? Bet iš vis man vyrų klausimas iškilo, mes kažkada toks Tomas Jonas Girdzijauskas prieš... Yra toksai. Nežinau, prieš kokius 8 metus mes susėdam, nu, tiesiog pasikalbėti, sako, žinai, yra bėda Lietuvoje su vyrais.
o kaip čia, kas čia, truputėlį taip nušvietė ir buvo, eik tu savo, o ką aš galiu padaryti su ta bėda, kuri yra, nu, vat, kad taip yra, nieko nesugalvoju. Bet viskas taip įsiaudino gerai ir nuo tos dienos pas mane taip ir sukasi, vyrai. Ir man tiesiog nu, neatsiejama yra, negalim šnekėti apie vyrus, jeigu nešnekam apie tėvo ar sūnaus santykį, ant ko visas vyriškumas realiai ir yra pastatytas. Bent jau anksčiau. Va, ir nuo to ir prasidėjo tėtis sūnus ir va, dabar darom tas stovyklas, kur ir orientuojamės į tėtį ir sūnų. Ir darom netgi dvi grupės, yra maži vaikai, nu, nuo 9 metų berniukai ir tėtis. Ir nuo 25 metų. Oho! Ir tėtis. Tai čia dar turbūt sudėtingiau, ne? Ne, čia iš vis nieks apie tai nekalba. Ir vat kam yra ten 30 metų, ne? Turi su tėčiu santykį, bet jis dažnai yra toks arba per darbą, arba jokio. Nu, nes nieks mūsų nemokė šnekėtis, nemokė paklausti tėčiu, klausyk, o kaip tau buvo, kai tau buvo 16 metų? O kaip tau buvo ta pirma meilė, nu, kurią tu turėjai? O kaip tu, ten nežinau, pirmą kartą gavai nosį ir taip toliau. Nu, įvairiausiai kitiem yra stotiečiai, kurias gali ten sukiot. Mūsų nieks nemokė kalbėti ir mes nežinom, kaip ten iš tikrųjų yra. Ir neturim tokios patirties ir suvokimo, kaip jiem tada buvo. Nu, tokias nuotrupos. Bet kad susės su tėčiu ir apie tai pasikalbėti, nėra tradicijos, tai nežinai, nuo ko pradėti. Nežinau, kaip... Nejauku kažkaip. Nu jau, nejauku, nei tas tėtis kaip sureaguos, nei kaip aš sureaguosiu, nu. Ir tada gaunas tokia, nu, terpė, kur, nu, tai nieko nedarom. O jeigu bus blogai? Ai. Gal kaip nors. Papasakok apie, nuo pat pradžių, kokie buvo bajeriai, kaip sakėjai, su vyresniuoju? Vyresnysis mano, iš vaikų darželio valstybinė paprašė, kad išeitumėm. Draugiškai, iš privataus vieno paprašė, kad irgi išeitumėm, irgi draugiškai, tada naim valstybinį mokyklą, iš ten patys išėjom. Nu, žodžiu, toks eiga su mano vyriausiu tokia įdomi buvo ir, nu, kaip, labai paprasta yra nurašyti šiais laikais vaikus į ADHD, koks nors elgesio sutrikimas ir taip toliau. ADHD yra dėmesio sutrikimus. Taip. Nu, ir nu, man nepatinka, kad nu, padėjai tą vietą ir sakai, va, turi dėmesio sutrikimų ir viskas. Ne? Ir nu, kažką čia reikia daryti, bet tikriausiai mokykloje reikia spets ten kažkokį pedagogą ir taip toliau. Ko nėra? Nu, nėra, nes nieks nežino, kaip su jais dirbti. Ir ypač su berniukais, nes jie daugiausiai turi šitų iššūkių ir reikalų. O tai yra realiai super judrus vaikas, kuris negali sukoncentruoti dėmesio ir dėl įvairiausių dalykų. Tėvų dėmesio trūkumas, cukraus didžiulis perteklius, kuris kaip amfetaminas veikia. Ir taip toliau, čia N plus K visokių dalykų. Ir, nu, ir jis mane privertė eiti aiškintis, ką su tokiais pogalais daryti, nes namie tai turi vieną. Ir ką su jo daryti dabar? Nu, apsimes, kad nieko nevyksta, ar ten visokiais medikamentais uždaužyti vaiką. Nu, nei to nenori. Tai jau mokytis, tai mano pirmas mokytojas tikriausiai buvo sūnaus tėvo santykis, apie ką tai yra ir kaip ten turi būti. Tavo sūnus turi ADHD? Ne, ten jis nuėjom ten, nieko tokio nerado, bet prirašė, kas galėtų būti, gal nu, turi tokių simptomų. Simptomų mes visi turi. Nu kažką parašyti reikėjo turbūt, ne? Jo. Nu, aš, pavyzdžiui, psichopato simptomų turiu, nes drąsus išnekėti su auditorija, reiti prieš ją ir neturiu baimės, tai jo psichopatas. Čia pagalvojau dvėlis. Su tavim tas pats. Pagal požymės. Ten dar sėdė 40 tūkstančių psichopatų, kurie žiūri pusantros valandos pokalbį dviejų psichopatų kalbančių. Tai va čia nu, ir gaunasi. Tai va, ir jis mane išmokė, kad aš turiu daug dėmesio skirti savo vaikui. Ir labai daug dėmesio. Ir ką aš pradėjau daryti? Aš pradėjau savo vaiką vežiuoti visur savim. Važiuoju į paskaitas mokymus daryti, vežuosiu savim. Žiauriai jiems nepatinka su manimi važiuoti. Ir tu išvažiuoji, kaip gerai, va, išvažiuoji, gerai, šiandien neimti. Ir mane, ir vėl reikės važiuoti visur toliau. Nepatinka. Bet suprantu, tai yra vienintelis būdas parodyti, kas aš esu, koks aš esu, kaip aš gyvenu, kuo aš užsiimu. Tik tai per pavyzdį, kad jisai būdamas šalia manęs, o ne mokykloje šalia mokytojų moterų, kurios su manim niekur nevažiuoja. O kas tu iš pagal iš backgroundo, tu prasme,
verslas, aš žinau, kad kuo tu užsiimi tam tikrą veiklą, Masters of Scale, masteriai. O kas po to eina? Kas iš tų visus metus apartų kelių savaičių? Ai, tai čia masteriai kaip hobis jau yra, o šiaip aš mokymuisi apie vidinę kultūrą ir mikroklimatą. Organizacijoje, grupėje, kaip jis vystos, ką daryti, kad būtų santykiai geresni darbė ir taip toliau. Tai čia toks mano... Ką galėtum parekomenduoti, kas buvo tau tas, sakykime, lūžio taškas, kada pradėjai skirti daugiau dėmesio sūnų ir kada pajutai, kad yra rezultatas, kad ten jau mokykloje pagerėjo rezultatai? Pagerėjo rezultatai tada, kai išėjo iš mokyklos. Tai dabar vaikas nesimoko? Mokos, individualus. O galima Lietuvą mokytis? Aišku, kad galima. Bet ne, nu kaip čia sakyti, nelegaliai. Kodėl nelegaliai? Viskas legalu. Nepriverstinis... Ne, jis eina, mokosi, eina, bet yra individualus mokymus, tai reiškia, jis mokosi namie, jam padeda mokytojai. Supratau. Ir žodžiu, jis eina ten atsiskaitinėje, bet realiai jis į mokyklą kaip į tokį daiktą nebeina. Ir realiai, vat, per tuos, jis dabar šeštokas, ar ne, turėtų būti. Ir nebeina ir labai gerai. O jaunesnysis, kiek jaunesnėje? Oi, dar ten 3 metai, dar ten ne mano. Ten yra mamos. Mamos yra, nu, iki 5-6 metų berniukas yra mamos. Jis turi turėti, nu, tėčio dėmesį, bet maksimum reikia laiko skirti, kad išmoktų, pajusti, kas yra meilė, mamos meilė, o ne kumštis, tėtis, tikslas, disciplina ir taip toliau. Dar to nereikia. Nuo kelių metų tavo manimo jau galima taip ugdyti vaiką tikslą, nu, jeigu sūnus yra. Kiek aš skaičiau ir domėjausi, ir didžioji dalis, ką aš randu visose rašytiniuose ir įvairiausiose kultūrose, yra nuo 8, maždaug nuo 8 metų. Kai berniukas jau būdavo pilnai atiduodamas į tėčio globą, ir mama jau sako, nu, aš jau nebesikišu, aš tave tai galiu paguosti, jeigu ten užsigavai ir ten dar kažkas atsitiko. Palaikyti ir duoti meilės, bet jau visa mokymosis, disciplina, dėmesys, visas tik tėčio. Pas patį kažkokią tą literatūrą yra parašyta, ar galėtum kažką rekomenduoti? Ar aš galėčiau ką nors rekomenduoti? Yra kelios knygos, galėsiu atrkitų nuorodų palikti, ne, kur galima paskaityti. Jų šiaip nėra labai daug apie tėčio ir sūnaus santykį, kad atrastum, okei, va čia yra apie tai. Bet apie vyriškumą, vyro ūkdymosi, augimo procesus yra. O bendrai paėmus yra labai daug nuotrupų istorinių, kas tas tėtis, kas tas sūnus, koks ten santykis turėtų būti ir taip toliau. Klausyk, jeigu vyriškumas nėra toks, sakykime, labiau barbaro stilius. Nueit, ten sužvejot kažką, nužudyt, pavalgyt, moteris susirast ir viskas. Nes aš kaip pamatau kokius nors vyro klubus dabar, pavyzdžiui, Facebook'ose, ir aš paskaitau kai kada komentarus, nu blemba, tas ego visur dominuoja ir kiekvienas bando pasirodyti, pas ką žinai, iki čia, pas ką iki kelių. Nu, jeigu tu negavai pakankamai meilės iš mamos, iki tų 7 metų. Jo ištiečia, tai tu eisi ir matuosis, ne tik to. Tai va. O šiaip bendrai paėmus apie vyrus jo, nu taip, ai, vyriškumas, tai kažkas brutualaus. Taip. Ko reikia vyram ir privalo kiekvienas vyras turėti savyje, aiškiai suvokimą, kad nu, jo, pas mane yra ir žiaurumo, brutalumo, tai yra mano dalis ir aš nuo jos niekur nepabėgsiu. Klausimas, ką aš su ja darau ir kur aš ją panaudoju, nes tai yra energija. Ir jeigu to negavau, tai tada einu paskui ieškau. Bet netgi 21 amžiui pas vaikus, pas berniukus vis vien yra brutalumas. Kai mes, sakykime, jau ten beveik 100 metų gyvenam be pasaulinio kažkokio karo, kur mes nematom to, ypač tie, kurie gimė ten, sakykime, millennialsai nuo 2000 metų, tai reiškia, jie nepamena 80-90 metų, kada mes buvom nepriklausomi, vis vien tas yra pas mus viduje. Tai yra normalu. Aš, pavyzdžiui, nelabai suvokiu, aš girdžiu labai dažnai, kad sako, taigi 21 amžius, taigi niekam nieko įrodinėti nebereikia. Iš kur pasisto žiaurumą, iš kur pasisto brutalumą ir iš kur pasisto norą duoti nosį. Bet taip sako moteris, kuriom yra neaišku, iš ko mes padaryti. Neduoktų berniukui susimušti su kitu berniuku. Kaip pas mus kaip vyksta? Atsitiko konfliktas, žodžiai tai greit baigėsi, ne? Nu jo, bet reikia mokytis, kad žodžiams pasibaigus kumščių į trasą, sakykime, jau neleisti. Nu jeigu tau 9 metai, tai tau visi šitie procesai dar nesusidėlioja. Kai tau yra 20-25 ir esi blaivios sąmonės.
neduoti nosį, jau tada gali tikrai sulaikyti save ir paklausti, ar aš tikrai noriu tokį konfliktą. Bet jeigu tau 9 metai, kurioje tu vietoj ten ką esi savyje susidėliojęs, jeigu pas tave argumentų nebėra. O tu nori būti teisus. Nu, bet tėvai turėtų sudėlioti. Aš matai, aš kol kas neturiu vaikų. Kaip matai, turbūt, kai šis podcastas pasirodo, tai jau yra. Arba sūnus, arba mergaitė, beje, mes nežinom. Tai aš tik tai šiaip hipotetiškai žiūriu iš taip iš šono, pasižiūrėtų, kas vyksta iš pasirinko, kaip dabar netgi 21 amžiai, žinai, aplėmė yra vaikai, ar būtina muštis. Pats mušiausi, žinai, ir tai yra mano manimo, tai yra normalu. Taip. Aš tik tai pas mus muštinės pasibaigdavo kitaip. Nukrenta kažkas, nu tai ir viskas įrodo. Aš nežinau, ar dabar ten, žinai, neprasideda šokinėjimai ant galvos, jeigu tam 14-15 metų. Nu, aš kai augau, tai ten šokinėjimas kaip tik buvo numeris vienas. Nu, bet mes matyti skirtingose aplinkose. Mhm. Bet šiai dienai paėmus, aš tai manau, kad berniukas turi užaugti ir augti suvokimu, kad aha, aš galiu gauti fiziškai nuo kito už tai, kad pasakiau ne taip, atrodžiau ne taip, taip, tai yra normalu. Klausimas, ką aš su tuo darau. Ir kaip berniukai, man patinka, ta pati Waldorfo sistema, pavyzdžiui, nedraudžia fiziniam konfliktui tarp berniukų, jeigu jis atsitinka, ten, ar ten susijima, ar ten voliojasi, ar ten apsistumdo, leidžia kitam tikro lygio, kad nu, tai yra mumise, nu, niekur nepabėgsi nuo to. Nu, tiesiog taip yra. Ir jeigu aš neturiu argumentų, žodžių, aš darau kažką, ne? Mergaitės kaip daro. Nu, jeigu nebeturiu argumentų, tai tikriausiai ašaros padeda. Retai tą fizinio kontaktą ne, reikia. Nu, pas mus viskas, aišku, bats vienas kitam ir tada aiškinamės, kas čia buvo. Nes žliumbėma buvo, emocija jau nuėjus, jau galim kalbėtis. Ne? Bet kol ten viskas dreba, tai tada 5 kilometrus nubėg, žinai, kad galėtum su tais berniukai šnekėtis, jeigu jau taip gavosi. Mindaugai, tai tikintis žmogus? Jo, tai. Bet Biblijoje parašyta, kad reikėtų atsukti antrą skruostą? Gerai, aš ne prieš Bibliją, tik manau, kad Biblija yra tam, kad rodyti vaikam pavyzdį, bet nebūtinai reikalauti iš jų, kad jie taip turi turėti. Visų pirma, aš kaip tėtis turiu rodyti pavyzdį, kad man jie yra tai susiformavę. Ir ateis laikas, tu irgi tikriausiai toks būsi stiprus, kad galėsi sustot ir atsilaikyti prieš, prieš tai, kad nueiti į smurtą, nueiti į į fizinį kažkokį susidorojimą ar ten, nu. Bet jeigu aš bijau ranką pakelt, jeigu sako, smurtas negerai, muštis negalima, blogai yra muštis. Vat įsivaizduok vaizdą, ne? Man 19 metų, aš einu su panele namo ir prisikabina prie manęs, ne? Išgėrės dar kažkoks, tu prasminu, ir lenda prie mano panelės. Žinok, man dabar 31 beveik. Aš sakyčiau, jeigu ne aukštakulniai, reikėtų bėgti, nes gali pasibaigti blogiau. Nu gerai. O aš nebėgčiau. Bet tu niekada nežinai, ar pas jį nėra peilių. Gerai. Ar jisai sustos, jeigu tu nukrisi. Varkuoju. Bet mes, tai mes tada rizikuojame svarbiausio, ką mes turim, tai yra savo gyvybė. Dėl kažkokio to kvailo konflikto, kur realiai nuo girto labai galima greitai būtų pabėgti. Gerai. Gerai. O aš ne. Ir labai daug vyrų nu, šitoj vietoj nu, sustoja ir sako, aha, konfliktas, ar aš atsitrauksiu, ar ne, aš galiu bėgti, jo. Ne aš, mes. Mes. Aš vienas tai nebėgsiu, tikrai jo. Nepaliksiu moters. Bet aš geriau sakysiu, tu bėg. Nesvarbu, kas čia baigsis, ne, ir ko čia baigsis. Bet aš atstovėsiu į sieną. Bet mes matom po to žiniuose, kai iš tikrųjų būna, kad durtinis sužalojimas. Atsitinka taip. Bet tu paskui turėsi visą gyvenimo randą. Ne. Dėl kurio sakysi, aš turiu randą, o tu ne. Kodėl moteris... Nebent mama stovė... Didesnė tikimybė, kad mama stovės prie karsto. Ne, jokių būdų. Statistiškai taip, tai yra visiškai netiesa. Jeigu paėmus statistiką, jeigu iš tikrųjų paimtum visą statistiką, kiek atsitinka konfliktų ir kiek tai baigėsi sužalojimais, kurie užsibaigė ligoniniai, tai nu, procentaliai bus labai labai nedaug. Ir dar bus tie, kad į statistiką nepapuolo šitie dalykai. Nu, okei. Okay. Lieku prie savo nuomonės, kažką norėtų pasakyti. Jo, tada klausimas, žinai, jeigu mes einam 21 amžių, tai gal ir rytų kovos menai nebereikalingi. Matai, čia yra labai geras žodis ir labai daug žmonių painioja. Rytų kovos menas. Vieni žmonės eina ten, kad išmokti apsiginti, kiti žmonės eina, kad susiduroti psichologiškai.
su savo visokiais demonais ir problemom, kiti eina dėl disciplinos, kitus tėvai pakviečia, sakykime, į boksą, į karatę, į kickboksą ir taip toliau dėl tam tikrų irgi priežasčių. Tai žiūrint, koks yra tikslas žmogaus, kuris eina pasportuoti kovos menus kažkokius. Tai. Bet viena iš sudėtinių dalių, žinai, va, vėl, einu 19 metų, nusi mergina, ir jeigu aš sportuoju, aš esu tvirtas ir žinau, nu, kurioje vietoje aš stoviu. Sutinku pilnai, jeigu yra to lygio sąlygos. Tarpsime, jeigu jisai be ginklo ir jeigu jisai adekvatus. Nes aš suvarantu, kad aš, jeigu jisai prisikabins, aš jį kirsiu, pataikysiu, jisai nukris viskas, aš sakysiu, ačiū, viso gero. Bet jeigu jisai pirmas pataikys, vienu smūgiu užtenka į barzdą ir aš gulėsiu ir jisai šokinės. Reiškia, tavo prasta karma. Kas vyksta tavo stovyklose, kai mes kalbam apie vaikus, ten, kaip sakė, iki 15 metų? Su tėvais visada atvažiuoja, ar būna vaikus? Nuo 9 metų. Nuo 9, atsiprašau. Mm. Su tėvais visada atvažiuoja, ar būna vien tik tai berniukus nusinčia į stovyklą ir viskas? Būna visaip, nes, pavyzdžiui, yra šeimos, kur auga be tėčio. Taip. Ne? Ir iš kur berniukui semtis pavyzdžio vyriško, kaip tai gali atrodyti, kaip gali atrodyti sūnaus tėvo santykis, kaip gali atrodyti vyras, kuriuo aš galbūt norėčiau panašiu būti, arba kaip tos vertybės atrodo, ne? Normalaus vyro. Tai yra visaip. Labiausiai orientuojamės tėtį ir sūnų, kad ir koks ten, kad ir kaip ten bebūtų. Ir skirsai to yra dviejų tipų dar tada vyrai atvažiuoja. Berniukai, vaikai nuo 9 metų, kur nu, siunčia mamos. Mm. Ir vyrai, kurie siunčia žmonos. Nes sako, žiūrėk, nuvažiuok, pasižiūrėk, gal, nu, gal rasi kažką įdomaus. Papasakok, labiausiai neįtikėtina įvykį, kuris įvyko va tokioje stovykloje. Ašaros, nežinau, iš tėvo ir vaiko susitaikymas. Arba kokia nors sėkmės istorija, žinai, ten mėno po arba 3 mėnesiai po. Atvažiavo vienas vyras, 64 metų. Jį sūnus atsiuntė, arba parekomendavo, sakymą, ne? Kad atvažiuotų, jis atvažiavo labai skeptiškas. Išvažiavo verkdamas, sakydamas, kad aš pirmą kartą gyvenime supratau, ką reiškia poilsis ir ką reiškia būti su vyrais ir blaiviai praleisti laiką. Man tai buvo, o, žmogus tokiam amžiui, garbiam amžiui, mato ir randa naudą ir supranta, kiek stiprus tas buvimas, nes jis galėjo parodyti savo išmintį ir patirtį mažesniem, jaunesniem, netgi pjaunant medį, kai jis galėjo parodyti, kaip rankinį būdavo nupjauni ir kaip visą tai atrodo, ir tai daryti su vaikais, ten mažesniais, kai dalinuosi patirtimi, ir kaip pat jie reaguoja tie vaikai, ir kaip aš reaguoju, ne, kad, o geras, aš galiu dalintis ir kažkam įdomi mano patirtis. O koks buvo jos skausmas? Jis visą gyvenimą dirbęs, niekada neįsivaizdavo, nu, viskas, kas būdo, tai tikriausiai kažkokie baliai, kur viskas... Nu, standartinis tarybinių laikų žmogus. Savaitgėlis, nuėjom, prisigėrėm, gerai praleidom laiką, ryte galvą skaudo visiems, va, valio. Pirmadienis. Jo, pirmadienis. Staiga čia taip, kad nieks negeria, blaiviai ir su tokiu vat, vidiniu pokyčiu, kad aš matau, kaip dar gali būti. Ir žinau, kad daug gyvenime praradau, nes neturėjau galimybės daugiau taip praleisti. Ir aš manau, kad jų ir santykis su sūnum turėtų apsišlifuoti visai kitaip, įvertinti tėtis turėtų. Bet ir sūnus turbūt apie 40 jau tada buvo. Jeigu jam šiam 4, tai maždaug? Jo, 3, 5, 40, kažkas tokio. Kada tavo manimo sūnus jau yra ne sūnus, o tiesiog, sakykime, žmogus. Nu, ten, kaip vaikas, ten turbūt išauga ir ten tampa suaugusiu, būdamas ten 18-19 turbūt. Ar vyras, vyrui, visada sūnus bus ir 40 metų, jis vis vien kaip sūnus, žinai, kaip vaikas, jisai jį jaus. Ar vis vien ateina toks amžius, kada čia jau ne sūnus. Ta prasme, aš jau ne kaip vaiką jį laiku. Sūnus. Vis dar, ne? Nepabėgsi nuo šito. Čia yra, nu, tiesiog, tai nesvarbu, gali tavo sūnui būti 60, o tavo 80, ne? Jis vis tiek to bus sūnus. Bet yra etapai, per kuriuos pervinam kaip iniciacijos, ne? Vat kada sūnus tampa po truputį iš vaiko į berniuką, iš berniuko į suaugusį, arba nu, į tai paauglį, eina per iniciacijas ir visada ėjo tas iniciacijas visose absoliučiai kultūrose, tik tai skirtingai.
Ir viena iš gražiausių, man asmeniškai gražiausių, pirmų iniciacijų į vyrus yra, kai tėtis savo sūnui įteikia peilį. Arba savo pagamintą, arba tiesiog įteikia kaip pasitikėjimo ženklą, kad tu jau esi vertas ir tu jau gali eiti ir turėti įrankį. Ne ginklą, įrankį. Ir tai jau yra pirmas pasitikėjimo ženklas, kas yra visiškai pamiršta. Vat vienas iš dalykų, ką mes primenam, kad ir darom per vyrų kalbės, tokį kaip iniciaciją, kur tėtis gali nukalti peilį savo sūnui ir įteikti tuo momentu, kai jis jau bus pasiruošęs. Vat, kad aha, aš jau pripažįstu tave, kad tu esi jau vertas ne kompo, ne telefono, ne dar kažkokio daikto, bet peilio, kas gali būti ir įrankis, ir ginklas, ir kas tik nori. Bet čia labiau turbūt įdėta prasme į tą peilį, negu iš tikrųjų, nes nu peilį kuris tai naudosis, pjaus batoną namie. Jo, čia yra labai labai simboliška, labai simboliška, nes kai tas berniukas užauga, ir nesvarbu, jis turi dar tą peilį ar ne, visą gyvenimą atsiminsi, kad tau tėvas davė peilį. Visada atsiminsi. Čia maždaug kuriam amžiui tai yra daroma? Kada berniukai yra kiek metų? Tai nėra pagal amžių. Pagal išsivystymo lygį. Pagal jo, jau matai, kada tu jam gali. Šiaip anksčiau irgi nuo 6 metų. Oho, taip anksti. 6 metų berniukas jau jautė, kad jis labai didelę, ne naštą, o atsakomybę neša už šeimos gerbūvį. 6 metų vaikai jau mokėjo ir mišką važiuoti. Ir kirvin naudotis, ir arklį parvaryti namo ir nuvaryti mišką ir taip toliau. O tai kada žais, kada spardyti kamulį, kada... Tada visai kiti dalykai buvo. Nebuvo sureikšminama, kad žaisti, tai turi vaikas. Jeigu paimtum piešinius iš 15-14 amžiaus, kur yra žaidimai ir kur yra atvaizduojami žmonės žaidžiantys, tu nepamatysi, kad vaikai žaidžia, pamatysi, kad saugia žaidžia. Bet klausyk, tai buvo prieš 5-6-700 metų. Bet tai, jeigu mes kalbame apie tai, kad mes progresuojame, policinuojame, kai kada aišku, rytamės žemyn, kai kada einam į priekį kartu su technologijom, tai ar mums reikėtų atsižvelgti, žinai, tai? Kai kada, žinai, kada aš dėstu ir pasakau apie maistą, apie mytybą, tai aš atsispiriu nuo to. Sakau, žmogus buvo sukurtas ir maistas buvo toks ir toks. Tavo grikių dieta ar vien tik tai agurkų dieta yra visiškas bullshit dėl to, kad tau gamta davė vaisių, daržovių, žuvies, grūdų, visko, o tu valgai vien tik tai tažinai, arba valgai tai, ko iš vis nėra gamtoj. Vodogas, picos, visokiausių e ir taip toliau. Bet jeigu mes kalbam, sakykime, apie tokius dalykus kaip apie santykius, ypač jeigu mes galvojam, bent jau mes galvojam istorijos vadovėlį, mums rašo, kad 15 amžiaus, ten plus minus keletą šimtų metų, tai buvo tamsus laikai. Tai ar mes norėtumėm imtis kažko iš tų laikų ir dabar pernešti į 2018-2019 metus? Tais laikais nieks nešnekėjo. Tu kažką padarai, nieks tau neaiškino. Žiūrėk, va tavo veiksmas, tu čia padarai blogai. Nieks neaušino burnos. Mes tik tai nuo 20 amžiaus iš vis pradėjom kalbėti tokiais kiekiais. Ir toks dabar mūsų neužčiauta. Jo, ir pavyzdžiui, va, ką, ir mokslininkai sako, kad pas mus netgi kvėpavimas yra pakitęs dėl to ir sutrikęs dėl to, kad mes šnekam labai daug. Anksčiau to niekada nebuvo. Ir mes nesivystom taip greit, kaip vystosi mūsų kalbėjimas. Anksčiau nieks nešnekėdavo, tai jeigu paimkim 500-600 metų atgal. Tai ir įdomu, čia buvo lemta, sakykime, kad mes progresuojam ir dabar tai yra normalu ir jeigu mes norim nueiti kažkokio tai tikslo link, kad mums reikia daugiau kalbėti ir tai yra, ar mes atvirkščiai degraduojam, mes turėtumėm daugiau tylėti, mažiau kalbėti ir daugiau kažko daryti. Vat, žinai, tas yra įdomu, kur mes, ar pagal instrukciją einam, ar kažkur nuklydom? Mes šiais laikais galim labai stipriai kombinuoti. Pavyzdžiui, darydami darbą kartu, tėtis su sūnum, atranda labai daug vietos, kur kalbėtis. Ne tik tai apie tai, kad čia nusuka, suk, prisuk, nudažyk ar dar ten kažką padaryk. Sukant varžtą galima kalbėti apie mergaitės. Taip. Ir taip ir turėtų būti. Nes tik tai darbe mes labai aiškiai galim apsijungti kaip vyrai. Pavyzdžiui, stovyklose pas mus viskas paremta, ne šnekėjimu. Šnekėjimas yra, bet svarbiausia yra veiksmas,
per kurį tu gali šnekėtis. Kažkokį tai užduotį duotat? Jo, visada. Nuo žeminės statymo iki kliūčių ruožo darymo, iki peilių, virinimo, visokių tokių darbų ir veiksmo, kur mes dirbam, vienas kitą galim pataisyti, parodyti ir pasipiešnekėti, ir vyksta kalbos dirbant. Konfliktai būna? Ar būna konfliktai? Mikro konfliktai. Ne taip suki, ne taip laikai? Jo, tai čia tas, kas be ko, nu tėtis, ne, pirštu, visada pirštu, pirštu. Bet kai išmoksi, sakai, o geras, gerai, o aš galiu pabandyti. Nu gerai, aha, žiūrėk, aš tai taip darau, o tu taip pabandyk, gal taip geriau bus. Nes aš bandžiau kaip tu, man nelabai gavas. Aš kažkaip įsivaizduoju, kad pasitrauk, ne, ne taip gerai. Jo, yra ir šita, ir šita. Tai tas sėdi, žinai, toks. Ir yra tada, nu, kai yra toks santykis ir kai dirbam su vyras, sakai, žiūrėk, vat ką tik buvo tokia situacija, tu kaip tėtis darai taip. O paimk ir pakeisk savo veiksmą į tai. Nes tai kaip darai iki šiol netenkino. Taip. Paimk, pakeisk savo tai, ką tu sakėjai, į kitaip. O, geras. Aha, pasakiau kelis kartus, kad matau, kad tu stengiasi, vietoj to, kad, nu, ką čia šūdą darai, geriau veikia. Vaikas nori šnekėtis, nori čia būti, nori daugiau praleisti laiko kartu ir taip toliau. Nes nori dar labiau įvertinimo to, kad aha, mane vertina už pastangą, reiškia, turi dar stengtis daugiau ir daryti daugiau, kad gaučiau šito daugiau. Mindaugai, įsivaizduok situaciją. Atvažiuoja tėvas su sūnum, tėvui 5, vaikui sūnui 20-25 metai. Mhm. Problema. Kuris iš jų turi problemą? Nesikalba, iš vis ryšys nutrūkęs, arba ten minimalus, ten labiau retoriniais klausimais. Vienas kitą uždavinėja retorinius klausimus ir viskas. Kas turėtų paimti iniciatyvą? Vyresnis tėvas ar sūnus, ar tas, kuris yra labiau adekvatus arba pabūdęs, jeigu galima taip pasakyti? Nu, aišku, kad tas, kuris pabūdęs ir nori šito. Nes kažkuris vienas inicijavo, kad taip atsitiktų. Ir jeigu man trūksta santykio su savo sūnum, arba man trūksta santykio su savo tėčiu, tai aš inicijuosiu, kad tai būtų. Ir aš tada nu, būsiu tas, kuris veda tą iniciatyvą. Nesvarbu, kaip baigsis, tai aš noriu. Dažniausiai vienam žmogui reikia. Paskui pusiaiškinu, kad tam kitam labiau reikėjo. Papasakok savo nuomonę, išsakyk apie tai, kaip yra susiję tėvo ir sūnaus santykiai, sūnaus atžvilgių, ties pavyzdžiui, finansais. Įdomus klausimas, žinai, nėra vieno atsakymo, bet jeigu visą gyvenimą turimeni vaikas, kol auga, užauga iki suaugusio žmogaus, jam tėvas visada sakė, kad tu nevykėlis, nieko to čia nesigauna, čia nieko nemoki, nieko iš tavęs nebus ir taip. Užaugęs, jis gali uždirbti milijoną į savaitę. O. Ir jam vis tiek to neužteks. Nes jis neis ir įrodys tėvui, kad žiūrėk, įrodinės. Aš galiu, žiūrėk, tu sakai, kad nieko iš manęs nebus. Dar labiau, dar įrodyti, ne savo, bet tėčiai, kad aš kažko esu vertas ir kad tu buvai neteisus tada. Bet iš to nieko gero nėra. Nes tėtis kaip nevertino savo sūnaus. Nevertino ne todėl, kad jis kažko nepadarė. Net kažkas kitkas buvo. Kažkas kitkas yra sulaužyta tam santykiai. Gal jam tėtis lygiai taip pat sakė ir lygiai tokiu pat tonu ir tokiu pat būdu jį augino. Ir niekada neužtenka tada, niekada nepasitenkinė. Aš šiek tiek iš kitos pusės norėjau paklausyti. Man atrodo, Darius Ražauskas yra pasakojęs, kad tol, kol pas vyrą ir pas sūnų ir pas tėvą yra prasti santykiai, sūnus neuždirbs daug pinigų, nes tai yra neva jo manimu yra susiję. Ir aš manau, kad ne vienas jisai apie tai pasakoja, aš dar kelias tokias panašias nuomonės esu girdėjęs. Sako, nori sutaisyti savo finansus, susitaikyk su tėvu. Tai yra būtina. Ir ypač sūnus būtent turi susitaikyti su tėvu ir pagerinti santykius. Kitaip sako, nieko nebus. Čia jau mes šnekam apie dar sekantį lygį. Ok, klausau. Jo, kur, šitas yra labai svarbu. Yra santykis su kitais žmonėmis, tai yra sūnaus santykis su mama, santykiai su finansais ir su išorė, ir su tikslais yra tiesioginis santykis su tėvu. Ir jeigu tu jo negerbi, nepripažįsti, sakai, kad jis ten toks, anoks, jo, netgi jeigu tu uždirbsi, jų nemokėsi išlaikyti, išsilakstysi, išbirės, nes neturėsi, jei tu neturi pagarbos tėvui, tai neturi pagarbos visai materijai, kurią tu gauni. Ir gal uždirb mokėsi, bet nemokėsi išlaikyti ir džiaugtis to. Tai asociacija. Tiesioginė. Tiesioginė, taip.
Duok kažką praktišką, vat, žiūrovom dabar. Yra prasta situacija. Sūnaus ir tėvų, nesvarbu kiek metų. Ką padaryti sūnui, kad pagerėtų jo santykiai su tėvu? A, aš jau išnekam tikriausiai apie sūnų, kuris yra... Nu, suaugęs. Aš nevaugęs 20 metų. Mhm. Pirmas dalykas, ką reikėtų padaryti, tai nueiti drąsiai su tėčiu, padėkoti jam garsiai už tai, kad jis mane užaugino tokį, koks aš esu. Netgi jeigu esi nepatenkintas dabartinė situacija. Nes tėtis tau davė gyvybę ir tik tai tėčio dėka tu esi gyvas ir esi toks, koks esi. Ir su visais savo gerais ir blogais įpročiais taip. Bet pirmas daiktas yra padėkoti. Jei neišeina fiziškai, neišeina garsiai arba nebėra kam padėkoti, reikia išmokti mintyse padėkoti tėčiai. Tol, kol aš pribręsiu, kad galėčiau gyvai tai padaryti. Ir sekantis žingsnis ne tik padėkoti, bet nueiti nusilenkti tėčiui ir padėkoti už tai, kad jisai sukalė tokį charakterį, kokį aš turiu. Ir viskas, ir tada nebelieka vietos ir noro tikriausiai įrodinėti tėčiui, kad kažkoks aš kitoks esu, arba aš geresnis, vertesnis ir taip toliau. Aš padėkoju ir aš nusilenkiu ir čia jau labai aukštas lygis nusilenkti tėčiui už viską, ką jis yra mano gyvenimo padaręs. Bet prieš tai reikėtų, aišku, nusilenkti mamai. Už ką ir kodėl? Visais laikais tas nuolankumas, gebėjimas nusilenkti savo tėvam buvo labai didelis dalykas. Ir tai gebėjimas priimti ir pripažinti savo tėvus, kad jie yra tavo gyvenime. O jeigu nėra santykiai pašlyje su mama, bet tik tai su tėčiu, vėlinį kartą nepamaišys? Nepamaišys. Niekada nepamaišys. Parodyti, kad tu esi jaunesnis ir jeigu tavo tėvų nebūtų, tave čia irgi nebūtų. Nors į vieno iš jų būtų nebuvę, tu čia nebūtų. Tiesiog nebūtų, bet taškas. O jeigu jau esi, tai reikia turėti drąsos ir gebėjimą padėkoti tėvam to, kol jie yra gyvi. Mindaugai, ką daryti, jeigu vaikas nesvarbu, čia berniukas arba mergaitė, jau suaugę žmonės, gyvena, sakykime, jau adekvatų gyvenimą, šiek tiek pabūdė, supranta maždaug, kaip visas pasaulis sukasi, bet yra labai ir smarkiai nepatenkinti būtent gyvenimu, kurį gyvena iki šiol tėvai. Galbūt 50 daro savaitgaliais, galbūt, žinai, nesportuoja, galbūt nutūkia yra, galbūt vien televiziją žiūri, žinai, praplauto smegenis ir vis nori pakeisti, bet jie, tėvai, nenori keistis. Ot ką daryti, kaip sužitu? Susitaikyti ar bandyti spaus, nes tai yra artimas tavo žmogus? Nesikišti. Geriausia, ką gali padaryti, tai tiesiog susigadinti visiškai absoliučiai santykius, bandydamas įrodyti, kad tėvai turėtų gyventi arba rinktis gyvenimą kažkokį kitokį. Visais laikais geriausiai veikia pavyzdys. Jeigu aš nustojau gerti alkoholį ir... Ir į kitą pusę, ne tėvų pavyzdys, bet būna vaikų pavyzdys. Vaikų pavyzdys, jo. Nustojau gerti alkoholį ir, pavyzdžiui, man irgi keistai žiūrėjo, sakė, tu nebuvai čia alkoholikų patapęs, nes vis tiek šeimoje, ten giminėje, sakykime, yra to ir... Čia nebuvai, gal jau turėjai tokių problemų, kad jau buvai alkoholikas. Ne, ir praėjo kiek metų, kol tai pasidarė normalu. Ir jo, ir aš savo tėčią geriančią nemačiau labai daug metų jau. Po to, kai aš nustojau, mano akivaizdoje, kad būtų butelis daromas, to nebėra. Mano vaikai nematė, kaip jų senelis gėrė ir girto nėra matę. Ir tas labai labai pasikeitė. Anksčiau darydom dviesią. Tau dabar pačiam kiek metų? 40. Iki kelių metų darė dviesią? Čia dar prieš 9 metus tikriausiai. Apie 30 kada buvo? 30 metų. Bet neblogiausias dalykas – kartu su tėčiu gerti. Aš nežinau, bet tai pas mūsų tokia tradicijagi. Bet tai šona, jeigu pasižiūrėti, nes aš kai kada pasižiūriu į šoną ir galvoju, wow, pas man irgi buvo tokie bairiai, žinai, galvoju. Čia tiesiog yra kaip laukiniai. Tėvas su sunum daro 50 ir dar, ne tiesiog, žinai, tikrai 50, bet ten, normaliai. Normaliai, butelį, tai, perlaužė per pusę, o, kaip gerai. Nes kitaip nemoka, nes blaiviam neišeina. Nesikalba. Nesikalbė, o žiūrėk, išgėrė kalbės. Kada ir kaip ir kodėl suvokė, kad daugiau nenori daryti šito? Man šiaip daug ten visokių virsmų yra atsitikę, kad supratau, kad man to nereikia, bet gal vienas tokius stipresnių. Aš iš Biržų krašto, aš apie alų žinau ir ten paskaitas darydau apie naminį alų ir ten kaip ten kas.
kai aš išsiaiškinau, kad didieji kunigaikščiai Lietuvos senieji buvo blaivus. Ir midus, kurį mes vadinam dabar midumi, su alkoholiu atėjo iš Vokietijos, pas mus midus buvo be alkoholio. Ir apinio gėrimą, kurį mes alum vadinam, pats pirmasis buvo be alkoholio. Tai buvo tiesiog su apiniais ir visą maišytą. Ne apie gėrimą, ne apie, nu, ne apie alkoholį buvo. Ir kaip va, tokius dalykus įsiaiškinau, man pasidarė kaip ir aiškiau. Dar pradėjau sportą užsiminėti, grūdintis į tais, jogą. Nu, tiesiog geriant alų man pradėjo daryti blogą. Aš atsimenu paskutinį kartą, kai geriau alų, Anglijoje, pale ale. Nu, toks nuostabus dalykas tada buvo. Man važiavau į Angliją, tikrą eilą geriau, ne, op, vieną gurkštį ir suprantu, kad lipa lauk. Sakau, nu, čia matyti nuo skrydžio. Kitą dieną vėl tas pats, nebeskrydis, suprantu, kad čia, nu, viskas, paskutinė mano gyvenime pinta, nes nebesuprantu, kodėl man tą reikia daryti. Į kunigaikščius atkreipė dėmesį dėl to, kad, nu, jie savotiški autoritetai, tai reiškia, jeigu mes pozicionuojam save ir norėtumėm maždaug gyventi kaip jie, būti gerbiamais, sakykim, galvoju turėti tokią atvarką, kurią jie turėjo, žinai, ir visą tai, ką jie turėjo, tai reiškia, mes ir turėtumėm taip elgtis. Dėl to tu pasižiūrėjai ir galvoji, aha, jeigu aš norėčiau gyventi kaip jie nedaro to. Tai galbūt vienas iš variantų ir man to nedaryti. Aš labai panašiai, žinok, panašią alegoriją privedu, kada pasakau apie mitybą, sakau, jūs kitą kartą nuėkite į parduotuvę ir pasižiūrėkit, nu, 10 minučių pastovėkit tiesiog prie kasų. Ir pasižiūrėkit, ką žmonės deda ant prekystalio. Kokie žmonės deda ant prekystalio ten batoną, margariną, virtas dešrelės, dešrą ir visą kitą šlamštą. Pasižiūrėkit, kaip jie atrodo. Ir primėskit, ar jūs norėtumėte taip atrodyti, tiek vaizdžiai, tiek pat, kaip jie elgesi, kaip kalba. Ir sakau, suraskit, nu, pavyzdžiui, jeigu dabar šalta, žmogų, kuris su geru paltu stovi, blizga batai, žinai, arba moteris gerai atrodo, ir ką jos arba jie deda ant prekystalio. Tai ten, sakau, nepamatysit batonų, margarinų, šlamštą, pamatysit daugiau daržovių, vaisių, žinai, kažkokios riebesnės žuvies, geresnės galbūt kažkokios mėsos. Tai sakau, tiesiog primeskit, norit būti būtent kaip jie, nu tai imituokit. Pažiūrėkit Instagram'e, Facebook'e visi sekat, ten kažkokia tai žvaigždė. 40 atrodo ten kaip 30. Okei, numetam visas operacijas, okei, gali sau leisti. Bet tai kūno nepraoperuosi. Sveikai atrodo, žinai, raumeningai patemtas kūnas. Tai ir pažiūrėkit, ką jie valgo. Sportuoja visi, valgo, miega normaliai. Tai sakau, tiesiog imituokit ir viskas. Tai šitas pavyzdys labai geras su kunigaikščiais. Jo, vienas iš. Žinai, bet, pavyzdžiui, vienas iš dalykų, kodėl aš krepšinį nebežiūriu. Aš nemėgstu, kad bokalai laksto. Po švyturys remia sportą. Aplamai, bet koks alkoholis ir bet kokie energetiniai gėrimai, jeigu remia sportą, aš suprantu, kad sportas jau yra tas nesveikas. Ir save gerbinti sportininkas tikriausiai ieškotų kitų būdų, kaip sportuoti, nerodant pavyzdžio, ką reikia daryti, kad būtum toks kietas ir žinomas sportininkas. Nu, klausyk, bet jie patys supranta, kad kai kada karjera gali trukti ir 5 metus. Jeigu dabar tu esi pykę, nu, tai reikia per tuos metus padaryti viską, kad po to netektų darbuotis kažkur Anglijoje. Paskui... Nu, tai ir padaro visus, su visais rėmėjais viską, ką gali. Jo, tik tai paskui milijonai sėdi ir vietoj to, kad eitų sportuoti, komentuoja, kaip reikėtų sportuoti ir sportuoja. Yra tas geras, taip. Na. Asilas, reikia bėgti. Reikia va, čia už tuos. Taip. Jo. Taip. Mindaugai, kalbant apie blaivumą, kaip gimė masteriai? Tiesiog labai norėjau pabandyti skirtingas praktikas, nenorėjau pa šarlatanus, nes jų yra daug ir bijojau papulti ant šarlatanų. Ir ieškojau, gal yra toks renginys, kur aš galėčiau įvairiausias praktikas, kur kokybiškai į vieną vietą kažkoks tai renginys sutraukia, kur ne kaip į mūgę visus priima, bet realiai atrinkti arba kažkaip, nu, suprasčiau, kad čia yra kokybė ir galiu eiti ir bandyti ir nebūsi apgautas, neatsitikti nieko blogo. Čia kelinti maždaug metai? 14? Prieš 8 metus. Oho! Jo, masterėme jau 8 metai. Ir neradau tokio. Tai... Sukūriau. Jo. Ir į praktikas nenuėjau ten. Tai žinai, kaip yra nuotrauka tokia, būkit kaip Ilonas Maskas, jisai norėjo saugiai atsiskaityti internetu, sukūrė PayPal'ą, jisai norėjo važinėti ir ekologijai nekenkti, nu jisai sukūrė Tesla ten, nupirko ir sukūrė, jisai norėjo skristi, žinai, į kosmosą, į Marsą, nu tai dabar vat kūrė SpaceX, taip. Nu taip ir tu. Tai lygiai tas pats, eimės susikūrė, ko reikia, žinai, kad turi, bet jau pačiam sunku naudotis.
Įsivaizduok, mane stebi didžioji publika, aišku, procentaliai virš 50%, jeigu aš neklystu, nuo 25 iki 35 metų. Aha. Po to eina nuo 18 iki 25, tai reiškia, visi jau suaugę. Bet dabar, žinai, 18-mečiai, 19-mečiai, 20-mečiai, ant tos yra ribos, kur arba jau užbaiginėja mokykla ir jau yra abiturientai, arba būsimi abiturientai, arba esami studentai. Procentaliai aš įsivaizduoju, kad kokie 3 ketvirčiai iš jų studijuoja vien dėl to, kad reikia studijuoti, arba mama pasakė, arba tiesiog dabar yra priimtina, nes turto teisė, vadybą, dar kažką. Papasakok apie savo sunkumus darant festivalį pirmais metais, kas buvo, kiek žmonių, kiek pliusas, kiek minusas, nes praeitais metais aš jau mačiau didžiulis afišas, didžiulis billboardus mieste, afigieną grafiką ir daugelis jau apie tai kalba, kad tai yra antros granatos ir taip toliau tik tai savam segmente. O, geras. Aš labai norėjau, kad pirmas festivalis man atneštų bent jau 20 tūkstančių, tada litais buvo, kad turėčiau pelną ir sakyčiau, va. Nieks nedaro. Padariau, žiūrėjau, kiek pinigų uždirbau. Nedaug tada, bet dabar galvoju, nedaug. Bet po pirmą festivalį mes turėjom minus 12 tūkstančių litų. Tai čia dabar iš dviejų dauginti ir eurais. Tikriausiai. Gerai, tu čia pasakai. Pusę metų ant grikių namie sėdėjom ir ieškojo būdo, kaip atiduoti skolas. Buvo 180 žmonių, skaitant visus savanorius ir Hebra ir mokytojus ir taip toliau. Buvo plus 16 ir lyjo visą savaitę, kai darėm. Bėgant įvykiams už akių, kiek kartų per 8 metus nepataikė su oru? 3. 30%. Jo, 3 kartai. Paskui antrais metais buvo biškai geriau, minus 20 tūkstančių litų. Jau šiek tiek geriau išėjom. Pala, pratėsi kaip minus 12, supratau, į kitą pusę. Minus 20 tūkstančių ir daugiau žmonių buvo apie 400 ir paskui kiekvienais metais pradėjo beveik dvigubėti. Ir nuostoliai irgi. Ir nuostoliai realiai mes į nulį atsistojom praeitais metais. Į nulį atsistojom. Eina savo. Ir jeigu kas nors įsivaizduoja, kad žinai... Septintais metais. Jo. Jeigu kas nors įsivaizduoja, kad mes šiandien milijonus turim iš tų renginys, vis dar pats iš savęs neišsilaiko. Nors ir biletai nuo 200, ne? Kiek tu, žinai, ten visiems labai lengva paskaičiuoti, oi, ten 3000 žmonių, bet tieks nepaskaičiuoja, kiek žmonės ten buvo laiko atvažiavę, kiek mes laiko įdirbio padarėm ir kiek visokių sprendimų padarėm ir kiek išlaidų. Visi skaičiuoja pajamas, bet nieks išlaidų nepaskaičiuoja. Tai yra vis dar fainas hobis. Bet jau vat šiemet jau suprantu, kad išeinam į tą sekantį etapą, kai jau nebėra tik tai hobis, tai jau darosi verslas ir tai jau yra judėjimas, tai jau nebėra festivalis. Ir mes nustojame vadinti festivalį. Tai jau nebėra festivalis. Papasakau, prašau, plačiau apie pirmus metus, apie sunkumus, kaip ten viskas turbūt ant kelių buvo padaryta, kad Hebra dabar sėdi ir galvoja, blemba, tai faina, viskas, žinai, success story. Šiek tiek purvo duok, okay. Kad suprastu, kad nelengva. Pirmus metus mes festivalį ruošiam aštuoniese. 8 dienas, 8 žmonės, aš atsimenu būdavo taip, pramerkiu akis, nes jau pradėjo švist, užmerkiu akis, nes jau tamsų nebesimato nieko. Ir taip 8 dienas, miegodavom po 2-3 valandas, statėm palapinės, kurios ten lietus nulyjo, sugriovė, išlaužė viską ir iš naujo viską reikėjo daryti. Ir dar 7 dienos pačio festivalio, pačio renginio, kur dar tiek pat irgi tokios nemigos ir nesuvokimo, kas čia vyksta ir taip toliau. Aš neatsimenu tų pačią renginį, neatsimenu, bet aš atsimenu, sėdėjau ir kaip vaikas verkiau pasibaigus renginiui, kad viskas baigės. Iš laimės? Ne, iš nuovargio. Iš nuovargio viso fizinio, psichologinio, iššūkių visokių, kokių buvo, visi kabinėjos, kas tik netingė. Ir man tai buvo super sunku. Tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Ir ten nebuvo nei prieš ką vaidinti, realiai. Nu, sunku buvo, žinai. Kaip praeitais metais festivalį ruošė 80 žmonių. Kiek? 80. Ir vat, skirtumas, žinai. Ir visus, vat, pirmus 3 festivalius atsimenu kaip peruką. Nu, taip, žinau, kad buvo. Ir žinau, kad aš buvau. Plevelė tokia. Jo, o kas ten buvo, jau neatsimenu. Neatsimenu. Ir tikrai įsivaizdavau, kad iš to galima uždirbti milijoną. Šią dieną galiu pasakyti,
milijoną galima uždirbti iš kitų dalykų. Lengviau, tikrai. Tūkstantį kartų lengviau ir daug paprasčiau. Tik tai tiek, kad čia gavosi taip, kad nu, neišeina su to. Aš norėjau vat klaus, kodėl antrius, trečius, ketvirtus metus minusai? Dėl to, kad tu užsispyrės esi? Jo, nu, ožiragis. Aš norėjau pasakyti, avinas arba ožiragis? Nesigauna kitaip. Ir ne tik užsispyrimas, bet taip, suvokiu viduje, kad negali būti kitaip. Nematau alternatyvos arba kažkas, kas panašiai darytų nei Europą, niekur. Tokiu principu, kaip darom masteris, labai norisi šitą praktiką ar patirtį perduoti ir kitas šalis, kad jie irgi darytų tokį judėjimą, kur net ne festivalis. Mes dabar tai vadinam sąmoningų atostogų ir kuriam iš vis naują koncepciją atostogų, kur žmonės važiuotų ne į Kanarus, viskas įskaičiuota, o važiuotų į Masters of Calm, viskas įskaičiuota. Ir nebūtinai Lietuvoje, visam pasauliu žinotum, kad tai yra kokybiški užsiėmimai, tai yra labai daug patirčių, tai yra normalus žmonės, nėra alkoholio, nėra narkotikų. Ir nėra muzikos, kuri ten daužytų šidaus ar dar kažkaip. Ir muzikos yra tik tai vos 2-3 procentai iš viso to. Tai manimu, kad muzika daužo? Prašau, nesakyk rokas. Jo, vienintelė muzika, nu kaip, muzika dainavimas. Dainavimas be instrumentų, ne? Jis visados yra keliantis, priklauso nuo to, koks tekstas. Bet jeigu paimtum... Kadangi mes esam vanduo, ar ne, 80 procentų iš vandens, taip toliau. Vanduo labai keistai reaguoja į roko muziką, į metalo muziką, į šokį muziką, į popsą, bet labai dailiai reaguoja į klasikinę muziką, į dainavimą, į operą, į tai, kas yra kitaip ir pastatyta tiek tekstu, tiek energetiškai. Bet galima, nu, tam dabar 40, bet galima 20 mečių paaiškinti, kad nu, okei, okay, operos aš kol kas nesuprantu, man dar 30, dar 10 metį turiu, bet kad klasikinė muzika tai yra, kaip čia pasakyti, šviesa, ne. O popsas yra apie nieką, garsai kažkokie tai. Tu turi išklausyti visą popsą tol, kad vat, jeigu eini sąmoningumu, praeis popsas, praeis viskas. Jeigu eini sąmoningumu, atrasi, iškapstys iš savęs atsakymus, kad tai niekur neveda. Kodėl klasikinės muzikos nuėję žmonės klausosi ir nereikia nieko gerti? Nuėk į diskano iššokius, rokas, kokią nori? Nu reikia ten išgerti, nes blaiviam kažkaip nesiklausai. Blemba, reikia naikinti tą, žinau. Nu, aš buvau praeitais metais roko koncerte, Red Bull išgeriam. Bet tiesiog dėl to, kad taip, nu, kažką reikia laikyti rankai. Kažką reikia laikyti rankai. Va. O kodėl klasikinės muzikos klausantis nereikia? Nei duona su česnaku? Nes ten kitos tradicijos. Ten eini pasiklausyti, ką užsidėti, kostiumą, kaip minėjau. Moteris užsidėti suknelę. Ten jau kiksmų net neši tenais. Tai roką mėgsti, ne? Taip. Nu, tai padaryk tokį koncertą, kur būtų dress kodas. Su kostiumu turi ateiti. Ir tai supliešis viską, klausyk. Taigi ten ožiai pasovi rodomi. Jo. Klasikinė muzika kiek metų? Šimtai. Jo. Rokui dar nėra šimtų metų. Jie turi savo tą energetinį ir garsą, ir tembrą, taip to. Bet žinok, roko muzika, nu, jeigu ten atsuksim laiką 40-50 metų atgal, tai čia visada buvo apie judėjimą prieš sistemą, apie revoliuciją gerąją prasme. Ten buvo prasmė. Taip. Kvynoje apie ką dainavo. Taip. Apie meilę. Jisai visada troško meilės. Jisai kiek dainų vien tik tai apie meilę. ACDC apie ką dainavo. Aš nekalbu apie heavy metal ir aš jau tikrai nekalbu apie dabartinį repą. Nu, aš to nesuprantu. Ten belenkas. Labai maža dalis žmonių, kurie repuoja tikrai su prasme ir su kažkokiu tai judėjimu ir noru kažkur žmonės nunešti, kažką jiems danešti, sakykime. Visa kita tai yra tiesiog. 50 padariau, apsinarkašinau, tas, mergos, vau, babkės. Nu, apie ką čia? Dėl šitų 100 procentų sutinku, kad nu, tai yra kelias į niekur ir čia negalima to rodyti. Nu, mano manime, čia negalima to rodyti. Aišku, jeigu aš būčiau valdovų šalies, tai pas mane toks mini komunizmas būtų. Tai labai daug žmonių sėdėtų kalėjimus. Dainuoji apie šlamštą, nesupranti apie ką žodžiai, propaguoji ten narkotikų seksą, palistuvystę, nu, eik biškai palisėk. Nesusipratai, davai eik biškai dar palisėk. Nu, aš taip jokauju. Nu, visko to reikia. Viskas priklauso nuo sąmoningumo lygio. Jei tavo sąmoningumas neša tie, kad yra papajalus ir nu, popsas, nu, tai reiškia, tu tik tiek pasaulį, matai, tau tiek reiškia užtenka ir viskas tam yra gerai. Taip irgi reikia, kad matytum, iki kur galima nusiristi.
Mindaugai, asmeninė asociacija su Masters of Calm. Man atrodo, aš nesu buvęs ne vienam, man atrodo, kad ten labai daug meditacijos, jogos ir man kol kas atrodo, kad tai yra pernelyg ramus festivalis. Tiesa, ar tai yra mano tiesiog tokia klaidinga nuomonė, sprendžiant iš visų vizualų, ką aš matau? Visiškai netiesa. Ten yra santykis, labai daug naujų pažinčių, labai daug žmonių, kurių garsiai nematysi rėkiant niekur, bet jie ten atvažiuoja. Undergroundas visas? Labai daug juoko, labai daug patyrimų, kurie nesusiję tik tai su OM meditacija ir taip toliau. Mes kaip tik skatinam, kad kuo daugiau būtų praktikos, kur būtų judesio, kur būtų patyrimo, judesio, žygių, užsikasimo po žemę ir taip toliau. Žodžiu, visokių praktikų, kurias galima pačiupinėti ir jos nėra tik tai apie tai, kad nusiraminkim ir pasidėkim vienoje vietoje ir vienam taške. Visi nelaksto nušvitę. Su įsivaizduojimo reoliam. Nu, per 8 metus Jėzaus nemačiau, nepristatė nei vienas. Pala, kada į pliusą išėsit, pamatysi. Ateisi visai pasveikint. Jeigu netyčia pas mus atsitinka, kad kažkuriais metais atvažiuoja mokytis ir jau jis sako, kad jis nušvitės, tai pas mus jis daugiau nebeatvažiuoja. Tai, nu, ne, su nušvitės jis nedirba. Pas pirmas festivalis, kur įvyko? Duburio sala, Zarasai. Po to, kiek kartų keitėsi lokacija? Du kartus. Dar vienus metus darėm Grybų dvare. Dabar jau du metus, jau treti bus Molėtai. Papasakok apie tą rajoną. Man Rokas pasako, kad ten aфиgena vieta. Jeigu su oru pataiko, tai sako, iš vis, wow, neįtikėtina. Kiek maždaug tai čia ploto, o tu žymau jūsų visas tas miestelis? Apie 15 hektarų. Apie 15 hektarų ir vasarą nėra uodų. Padarom taip, kad nebūtų uodų. Ko jūs darot? Tik 10 dienų. Tik 10 dienų negalima. Užsakot kažkur? Galima padaryti. Ir anksčiau buvo įmanoma, ir šiais laikais galima padaryti. Yra įmonės, kurios tai daro. Bet ne tai, kad ateina iš ten, išpurškia, ištručia viską. Na, palmas. Yra tam tikri principai, yra tokie dūmai specialūs, kurie veikia tik tai uodus, ten, kitų visų mašalų. Žodžiu, jų yra ir gyvybės ten yra, viskas tvarkoja. Kaip atrodo, žmonės gyvena palapinėse, esam jau šiemet iki galo damušėm taip, kad lauke būtų šiltas dušas. Gyveni palapiniai, uodų nėra ir tie atsikėliai, nuėjai po šiltų dušų nusimaudėjai. Palapinę savo atsivežė ar galime ten? Savo. Žmonės savo. Kas neturi, visada rašo, neturim palapinės, tai mes jiems padedam suorganizuoti, turim partnerių, kurie tuo užsiima, tu gali realiai atvažiuoti ir užsisakyti viską, vat permėgojai, pasibuvai, kiek tau reikia, išvažiavai ir nereikia su savo galvos ten. Pirk palapinės vien tik tam, kad pasibūtent 5 dienas festivalį. Ir vyksta taip, kad ryte atsikėlėm, 5 tipų mankštos, visi kartu pavalgom pusryčius, tada po pusryčiai yra užsiemimai, renkiesi vieną iš 12, nes fiziškai daugiau negali nueiti, tada einam pietaujam, tada po pietų vėl. Vieną iš 12 turiu minį, kad 12 senų stovi? 12 užsiemimų vyksta vienu metu. Nu, 12 užsiemimų? Ja. Tai per 10 dienų 280 paskaitų. 70 mokytojų iš viso pasaulio. Balis, Vokietija, Amerika, Rusija, iš viso pasaulio. Labai labai įvairios skirtingos praktikos. Joga yra tik tai nedidelis segmentas viso to, nes ir veidot yra, ir netgi vyriškumo santykiai su tėvais. Šiais metais labai apie santykį daug ieškom, kuo daugiau paskaitų, įvairiausiais kampais panarpliot santykio temą tiek šeimoje, tiek darbe, tiek su draugais, tiek su savo vaikais. Ir taip, Bičiulė, priminu, kad aš esu parašęs knygą, Neadekvatus aš jinai vadinasi, ir šita knyga yra apie mane, ir apie jūs, apie kiekvieną iš mūsų, apie tai, kokius mes veiksmus kasdien su jumis atliekame ir netgi nesusimastydami, nežinodami, kenkiam sau ir svarbiausia aplinkiniams. Man bus labai smagu, jeigu ją įsigysit ir perskaitysit. Ši knyga keliauja po pasaulį, yra pirkėjai iš JAF, yra pirkėjai iš Australijos, iš Didžiosios Britanijos, iš Norvegijos, iš Danijos, iš Belgijos. Jeigu aš neklystu, yra netgi iš Tailando žmogus įsigijęs būtent mano šią knygą. Draugai, Neadekvatus aš, video aprašyme yra nuoroda, dabar galite įsigyti ir per kelias dienas atkeliaus pas jūs tiesiai į rankas. Kas iš Lietuvos tokių žinomiausių veidų stovėjo arba stovės šiemet ant scenos? Visi, kas atvažiuoja pas mus, yra žinomi tik tai šitam segmentui. Taip.
Tai jie, žinok, turbūt visi ir sėdėjo priešais mane ir dar pasėdės. Jo, ir tas pats Vaidas ar Vasevičius, ir Pivoriūnienė, ir nežinau, neišeina taip kažkaip atskirų pavardžių paimti, nes iš Lietuvos yra apie 40 mokytojų. Tai jie visi yra geriausi, ką galima sutikti Lietuvoj, kurie yra ne šarlatanai, iš tikrųjų supranta, ką daro. Ir tu užsiima bent 5 metus ir tikrai turi savo mokytoją, iš kurio mokosi, o ne patys ateina ir sugalvoja. Šarlatanai tavo manimu tik tai dvasingumo moko, ar šarlatanai būna ir kitų sferų ten mokytojai? Žinai, kai pamatau, nu, teko matyti Airijoje jogos mokytoją, kuri pravedė užsiėmimą jogos moterims ir nuėjo paskui girkšnojo vyną. Tai man tada kažkaip nesusieina, žinai. Ar... Aš dievuliškas gėrimas? Jo, tik kažkaip ta joga ir vynas, nu, man neaišku, kaip tai būna. Arba perskaičiau knygą. Populiaru dabar. Ir sakau, žinai ką, aš vat nušvitau ir galiu tai pamokyti, kaip reikia gyventi. Tai vat visų šitų žmonių vengiam, arba tų vengiam, kurie sugalvoja savo sistemas. Ir sako, nu, mes čia dabar va, sugalvoju sistemą, man atėjo nušvitimas, sugalvoju sistemą ir dabar vat reikia visiems šitai daryti. Bet tai yra kažkas naujo, visiems kažkada tos sistemos buvo kažkas sugalvotos. Tol, kol nėra patirties ir neaišku, kur ta sistema veda. Ir ypač, jeigu tai yra... Tu nenori masį įrodyti, supratau. Su dvasiniais dalykais, su krapštimu emocijų iš labai giliai. Ir jeigu jos neturi patirties, tai lai susilaukia ten 20 metų patirties ir bus aišku, ar... Kažkas ką tik nukrito nuo kėdės, 20 metų. Jo. Ir jeigu praktikai nėra bent 20 metų, tai nėra apie ką šnekėti, nes tai tikrai bus kažkas, kas gali žmogų sugadinti ir sugriauti iš vidaus, negu kad pastatyti. Ką iš užsienio norėtum smarkiai pasikvies, bet kol kas nepavyksta iš lektorių? Žinai, nebėra. Mes šiemet galvojam, nu, pasikviečiam kokį Eckhart Tolle, pavyzdžiui, ne, vat, nu, iš tokių įdomesnių. Bet paskui pagalvojam, kad jis pritrauks mases, nu, ten koks 10 000 žmonių, ne, o mes nenorim masės. Ir nebeįdomu apie masę. Ir nebeįdomu apie tai, kad kviestis didelės žvaigždės, nes suprantam, kad paskui tai ateis masė, kuri sutrypia viską. Ir tada gaunasi vartojimas, bet nebe išbuvimas ir nebėra ten santykių. Jūs iki šiol kraftas, norite būti kraftino, ne? Mes per dieną esam sutarę taip, 2000 žmonių. Viskas. Praeitais metais vienu metu pietavo 1200 žmonių. Tai mes jau einam link to, kad pasiekę 2000, nedidinsim pačią renginį, nes tada jau gaunas masovkį. Dabar atvažiuoju į tą vietą, 15 hektarų, ten 1000 žmonių vaikšto aplink, jų nesimato. Ir jauti, kad ten 50 gal yra. Nes visi savo reikalais užsiėmė, kas į vienas praktikas, kas į kitas praktikas, kas nuėjo miega. Ir matosi, kad yra žmonių, tik tai tada, kad visi ateina pietauti. Nes pietų ateina visi. Ir ten nu, stovi, supranti, aha, 1000. Ko tavo manimo trūksta, kad išeitum į pasaulinį arba europinį lygį? Nu, kad ten Tomorrowlandas, ane, Burning Manas. Love Parade kažkada buvo, nu, čia aišku kalbam, kažkas pasakys, vien narkomanų susibūrimas, bet nu, tai yra ryškinys. Tomorrowlandas iki šiol yra didžiulis renginys, dabar Burning Manas tiesiog nurauna stogą visam pasauliu. Jo, trūksta mums daugiau susirasti partnerių, arba surasti, kas tai daro, arba norėtų daryti skirtingose pasaulio šalyse, kad pavyzdžiui, nebėra vietos čia, tu gali kažkur kitur. Ir kad kai aš, pavyzdžiui, nueinu į Nova Turą, tai ten būtų poilsinė kelionė šeimai, ten, nežinau, pažintinė kelionė, sąmoningos atostogos. Kad būtų toks taškas, sąmoningos atostogos ir aš ten žinau, ir ten yra masteriai, kaip Latvijoje vyksta garą vasarą, tokie visi renginiai, kurie vyksta ne savaitgaliu, vyksta bent 5 dienas. Ir vat aš renkuosi, kur noriu praleisti su draugais, su šeima, saugiai, saugio aplinkoje, blaiviai, besimokydamas ir lisėdamasis aktyviai. O tada bus reiškinys. Tai mes pabiški, neskubėdami. Jeigu sakai, kad apie 70 lektorių pas jūs būna, 40 šių lietuvių, tai reiškia lietuvišką kalbą, 30 šių užsieniečių, tai reiškia angliškai. Kaip mūsų lietuvaičiai priima informaciją anglų kalbą? Turim vertėjus. Sinchroninis vertimas eina? Jo, turim galimybę, kai įsidedi jau. Bet yra poreikis, ar jūs tiesiog, tipo, tegu būna, ne pro šalį mūsų? Yra,
yra poreikis, nes dabar yra poreikis ne tiek lietuviam, kiek užsieniečiam. A, į kitą pusę? Jo, įdomi paskaita. Nu, tai va surinkam jų grupelį ir tada tiesiog darom sinchroninį tai grupelį vertimą užsiemimą arba paskaitojimą. Na, aš galvoju, kad atvirkščiai tik tai, žinai, iš anglų kalbos. Ne, ten yra anglų, rusų kalbom. Anglų, rusų, lietuvių, trys kalbos. Aš principu, kur, nu, kokiam vyksta. Tai lietuviam poreikio versti nėra, nes atvažiuoja, iš principo, jau dabar į masteris atvažiuoja ta vidurinioji, sakykime, Lietuvos klasė, kur nebėra problema anglų kalba. Rusų kalba yra didesnė iššūkis. Pas rusiškai supranti? Jo, nu, tai užaugo. Rusų kalba. Jo. Mindugai, apie ką svajoja kaip asmuo? Opa. Apie ką svajoju kaip... Kaip asmuo, kaip asmenybė. Dabar apie ką svajoju? Žinai, 2025 metais plauksiu po vandeninį laivą Antarktidą. 11 metų apie tai svajoju. Turiu šitą svajonę, nešu ją, pasakoju žmonėm, nešioju skirtingos spalvos kojinės kiekvieną dieną, kad atsiminčiau šitą. 11 metų. Žinau, 25 metais jo. 25 metais tikrai, nu, turiu tokią svajonę. Ir kas įdomiausia, kad man rezultatas nebėra svarbu. Nes man šitą svajonę taip pakeitė gyvenimą. Kosmosas. Realiai, koks aš esu šiandien, tai yra pasiekmė šitos svajonės. Smalsu pasakau. Kodėl? Nu, ir kaip pakeitė gyvenimą svajonę? Aš, kai įsidaviau šitą, nuėjom tokį seminarą apie svajonės prieš 11 metų, nu ir aš ten girdėjau, man draugai visi ten, nu, tai aš važiuosiu į Kanarus, aš ten uždirbsiu milijoną, man žiūri, neįdomu, nu, buka tai. Aš važiuosiu su povandeniniu laivu plauksiu, sako, į Antarktidą. Žvengė, visi už pilvus susiėmė. Už 2 metų aš vis dar šnekėjau apie šitą svajonę. Ir akvalangą įsigijau. Ir jau buvau pasikalbėjęs su keletu kapitonų povandeninių laivų, su psichologu, kurie sakė, ką reikia daryti ir kaip ten viskas vyksta. Ir jau žinojau, kur yra Antarktida. O mano draugai jau buvo pametę. Ir milijonus, ir ten kelionės kažkur. Tai va, ir po 11 metų, nu, laiku bėgant, supratau, kad jeigu aš noriu, kad tai atsitiktų, turiu apie tai kalbėti. Užsidavau savo 100 000 žmonių, kad papasakočiau. Pradėjau paskaitę seminarus įvesti ir visur apie tą patį, nu, pradedu, sakau, okei, turi tokią svajonę, nori prisijungti. Ir renku hebrą. 30 žmonių su manim plaukti šitą nesąmonę. 100 000 žmonių, čia kas 30 lietuvis? Nu, tai panašiai jau ganus. Masteriuose, kiek sakė, susirenka 1500? Jo, praeitais metais buvo beveik 2000 žmonių, jeigu taip paėmus visus žmonės, ne, kiek buvo, tai unikalių. Nekalbam apie pasaulį, kalbam apie Lietuvą. Tavo manimo, vis daugiau ir daugiau žmonių bunda, ar tik tai toks susidaro vaizdas, nes mes patys esam šitoje sferoje? Kalbam apie tai, transliuojam, tu okay. Renginį darai. Bunda Lietuva. Pasaulio mastu bunda Lietuva. Ir statistika, ir dalykai, apie kuriuos nieks nešneka. Vegetariškų restoranų, kavinių ir vegetarišką maistą turinčių maitinimo įstaigų Lietuva yra antra pasaulyje po Vokietijos pagal galimybės. Tos galimybės kaip skaičiuojasi? Skaičiuojasi tiek, kiek yra restoranų, koks yra, nu, skaičiuoja santykį, kiek yra gyventojų. A, aš noriu pasakyti, kiek ten, pavyzdžiui, 1 milijonų gyventojų arba ten 10 000 gyventojų, tiek ir tiek restoranų. Antri pasaulyje. Antri pasaulyje, po Vokietijos. Dar yra viena statistika, kurią aš bandau kažkokiu būdu susigaudyti ir man kol kas sunkiai vyksta. Tai, pavyzdžiui, kiek yra jogos sveikatingumo centrų Vilniuje ir paimkim koeficientą, kiek čia yra gyventojų ir kiek yra sveikatingumo centrų. Koncentracija. Kokio dydžio koncentracija yra Lietuvoje, aš nemačiau niekur kitur pasaulyje. Dar kitaip, dar kitą kampą paimkim. Naisių vasarą. 50 000 žmonių atvažiuoja blaiviai, sąmoningai atvažiuoja blaiviai pasiklausyti muzikos, žinodami, kad ten alkoholio nebus. Paimk vėl valstybės mastu ir koeficientą, tu man pasakai, kur kitoj šalyje. Kas 60 lietuvis? Nu, ne lietuvis turbūt, bet. Kad vat, vienas iš 60 turėtų norą važiuoti tokį renginį, trenktis ten per visą Lietuvą, kad savaitgalį praleisti šitaip. Pasaulį irgi niekur nerasi taip. Torsunovas atvažiuoja ir niekas garsiai apie tai nešneka, bet jam išnuomoja salę
Litexpo, kur susirinka 1500 žmonių paklausyti paskaitos, kur YouTube'as pilnas jo paskaitų. Kas tai per žmogus, aš nežinau. Va, Tursunovas jis vedinis gydytojas arba šneka apie tai, kaip žmogus turėtų gyventi santykį su savim, su visu pasauliu per vedinę prizmę, arba nu, kaip vedos yra anksčiau, kaip buvo. Yra visai įdomių dalykų, tai, ką jis sako ir kaip jis kalba. Ir Lietuvoje, sakau, 1500, įsivaizduoji, 1500 į paskaitą ateina žmonių, į vieną paskaitą. Ir kur nėra, per teliką nepamatysi, kad Tursunovas atvažiuoja. Ne, tai per teliką ten karas vyksta kažkur ir viskas. Jo, karas vyksta, o čia vat kažkaip pritraukia. Tai realiai sąmoningumas ir atbudimas Lietuvoje vyksta milžinišku mastu ir paaiškinti yra sunku. Ir nieks nesistengia paaiškinti, mes geriau sakom, kad mes daugiausiai išgeriam kaip tauta. Nusižudom? Nu, nes tai yra lengviausia sakyti. O apie nusižudimą irgi labai lengva pasakyti, nes Lietuva atiduoda švarią statistiką apie savižudžius. Airija, žinai, kur savižudžius padeda? Prie eismo įvykių. Čia oficialiai? Taip. Ir tu nerasi statistikos realios, oficialios, kiek ten nusižudė. Nu, ten gali kažkaip vat, susigalvoti. O mes atiduodam. Nu, ten visą pilką, man vat, visą irgi kėlė nuostabą. Kaip jie ten gyventi? Visą pilką, dangus žemas, alaus daug. Nu, tai čia visa Europa yra tai, nu, didelė problema. Bet Lietuva, bendrai paėmus kaip tauta, kaip valstybės, manom, tik tai nenorim šitą pusę matyti. Tavo manimi, kurią šalį Lietuvai reikėtų lygiuotis? Estija, kažkas kalba, visai netoli, ne mentalitetas panašus? Ne mentalitetas panašus, ne. Nieko, absoliučiai. Bet tai patys baltai? Nu, ne. Jie yra skandinavai. Nu, jie bando būti skandinavais. Jie yra kultūra, kalba, mentalitetas. Mes ten kaimynai faini ir turtingi. Pas mus kaimynai ne faini, ne turtingi, mes ten norim būti nei kaip Latvijai, nei kaip Rusai, nei kaip Lenkai. Mes vis dar gyvenam praeitimi, žinai, kai Lietuva buvo, va, iki Juodosios jūros. Pas mus mąstymas, mentalitetas toks yra, kad mes esam didžiulė valstybė, nors va, tokia... Kaip tu galvoji, reikėtų traukti atgal mūsų lietuvaičius iš užsienio? Nieko nereikia niekur traukti. Bus laikas pravažiuos. Norės, matys, prasme, pravažiuos. Bandy traukti, nieko nereikia daryti specialiai arba dirbtinai. Tik tai galim ką pradėti daryti, mat mes kartu susiję tai, kad atsvert statistiką, kuris sako, prasigėrė Lietuva, į tai, kad sveikatingumo centrų ir sveikatingumo nešančių renginių niekur Europoje tiek nesutiksi, neatrasi. Bet čia, žinok, pagalis turi du galus. Iš vienos pusės prasigėrusi, iš kitos pusės atsibūdė, sportuoja, bet viduriuko nėra, kaip nėra vidurinės klasės. Taip ir nėra to viduriuko. Tai tu arba pidisę darai, arba tu pagal laisvos nenušvytas, sportuoja ir nebevalga mėsos. Bet norėtųsi tos masės, kad jinai būtų per viduriuką. Galbūt tegul jinai ten kartą per mėnesį ir padaro pidisę, porą laus išgiria. Bet kad jinai būtų adekvati, kad jinai kritiškai mąstytų, kad mokėtų mąstyti kritiškai, kad adekvačiai vertintų įvairias situacijas, žinai, kad emocijas mokėtų valdyti. O pas mus toks kraštutinumas, arba ten, arba ten. No. Aš kai žiūriu į masteris ir matau, kiek ten yra žmonių ir matau, kokie žmonės atvažiuoja, tai ten vidurinioji klasė adekvačioja, apie kurią tu šneki ir atvažiuoja. Labai faini, normalus žmonės. Vienintelis dalykas, kodėl mes jų nematom, jie nereikia, jie nieko nereikalauja. Bet reikia, reikia. Nu klausyk, kas reikia, tu pasižiūrėk, kas reikia Instagram ir Facebook'e. Tai nu, gerai. Facepalm pastovi, va, gali daužyti savo per veidą kiekvieną dieną. Tai va, ta dalis visuomenės nereikia, o kam? Gyvenu savo gyvenimą, man yra gerai, aš žinau, kad savo draugais apie daugelį dalykų kalbėti nelabai galiu, nes jie nesupras arba jiem to nereikia, ir aš gyvenu savo toliau. Ir bet faina būtų konvertuoti tuos draugus. Ne, aš matau, kas atsitinka su žmonėmis, kurie pirmą kartą atvažiavo masteris, ten viskas buvo gerai, grįžta namo, hebra, hebra sako, sekta. Tas geras. Ir tada žmogus lieka vienas, ten darbežinai, tarp tų draugų ir galvoja, va, ką padariau. Tai konvertuoti jų nereikia. Jie ateis kažkurio man sakys, klausyk, kokia čia yra. Kodėl pas tave santykiai šeimoje normalus? Tik normalus. Kaip geri? O kaip čia, pinigų uždirbi? Bet nevagi. Nu, tai pasakyk, ką tu darai. Nu, ir sakysi, nu, žiūrėk, sportuoju, tą darau. Tai tu daug nieko nedaryk, pradėk sportuoti. Per dieną nubėg 5 žingsnius. Pirmas dalykas, kaip jis... Žingsnius? Jo, žinai, nu, kaip sportuoti visada sakau. Apsimauk sportbačius. Išbėk į lauką, nubėk 5 žingsnius ir grįžk namo. Bus tavo labai geras sportas.
tol, kol nusibos 5 žingsnių. Reikės 10. Nes užsidėjai. Nu, vis tiek jau užsimoni. Triusikus, ne? Reikės biškai pabėgioti. Bet pirma 5 žingsnius ir sakai drąsiai, nedaugiau. Jokio šia iššūkį savo nekeli. Tavo smalsumas užvaldys? Įprotis. Keltis, mautis, kėdus, bėgti. Keltis, mautis, kėdus, bėgti. Kodėl žmonės nustoja sportuoti? Išsikelia savo tokius tikslus, kur nuvargsta, neturi palaikymo nei vidinio, nei išorinio ir meto. Labai gerą knygą vieną skaičiau, kur jis sakė, nori suformuoti įprotį, nustok kelti savo tikslus, kad ten per jūrą perplauksi. Nu, padaryk kokią nesąmonę. Nu, at, norėjai pradėti sportą. Aš pradėjau sportą, žinai kaip? Vienas atsispaudimas ir vienas atsilenkimas. Tai yra geriau negu nulis. Jo, bet tai jau yra, nu, pats faktas. Kas atsitiko? Aš dabar davau po 20, po 30. Dar man jau to nebeužtenka, aš dar turiu biškį pristraukimų daryti, dar turiu nueiti kokius 5 km ir taip toliau. Nu, pasme, atsiranda poreikis didesnis. Bet pradėjau nuo vieno atsilinkimo ir vieno atsipaudimo. Prisimink, prašau, kas taip buvo per knygą? Dabar pasirodys čia, buvo? Neatsimenu pavadinimą. Atsiūsi irgi. Kaip? Atsiūsi? Atsiūsi, neatsimenu. Tavo svajonė ties Lietuva, kas siejasi? Kokia svajonė mano čia? Nu, kad tavo vaikų dabar 12 biro atsakė, ne? Mhm. Kad jis sulaukęs tavo amžiaus, kad jis gyventų kokioje Lietuvoje? Kokioje jis Lietuvoje gyventų, kur žmonės būtų drąsūs sakyti tiesą ir sakyti kaip yra, ir nebijotų būti štai pažeminti, ten, užgauti kažkaip ir taip toliau. Kad atsirastų tiesos tarp mūsų, drąsiai sakyti ir gyventi tiesoje. Čia vienas žingsnis, o kitas žingsnis, kad atsirastų poreikis žmonėm ieškoti viskame, kame įvairiausių formų Dievo. Dievo? Dievo. Tai gali būti nesvarbu koks ėjimas, bet suvokimas ir ieškojimas, kad nu, čia nieks nesibaigia ir nepasideda taip iš to gyvenimo. Tai va taip man būtų smagu. Mindaugai, paskutinis klausimas pas mus visada vienodas. Įsivaizduok situaciją, stovi dideliai aikštėj, minė žmonių, 10 000 žmonių, visi stebi tave, laukia, ką tu jiems pasakysi. Plius daug kamerų, visos kryptos į tave ir tu yra fantastinė galimybė transliuoti tave kiekvienam pasaulio žmogui. Ką tu pasakytum visiems jiems? Kiek man duodi laiko? Prašau, feel free. žinai, duočiau visiems vieną praktiką. Nešnekėčiau daug. Labai lengva, žinai, pasakyti vieną frazę, visi užsirašo, paploja rankomis, skirsto ir išeina. Duočiau vieną praktiką, kaip paprašyčiau atsistoti vienas prieš kitą ir pasimokyti, paprasti praktikuoti nusilenkimą. Kaip aš nusilenkčiau savo sūnui, kaip aš nusilenkčiau savo mamai, kaip aš nusilenkčiau savo vadovui, kaip aš nusilenkčiau savo priešui. Ir viens kitam pasilankstyti, pažiūrėti, koks gali jausmas būti, kaip mano stubras pasidaro lankstus. Tai va, duočiau tokią praktiką. Išjausti iki galo ir paskui su to žmogum pasikalbėti, kas čia su manim atsidėti. Bet ką tu pasiekė nusirenkėt? Nugali save? Ego savo? Supranti, kad nesi pasaulio bamba ir nesi suka visas pasaulis tik aplink tave. Ir tas nuolankumas, senose kultūrose sudėti rankas ir nusilenkti žmogų ir pasakyti dar namaste, arba tiesiog pasakyti, ačiū tau, kad esi priešais mane. Dėkoju lietuviškai išvertus iš tai, ką reiškia, dedu tau po kojų, irgi tas pats reiškinys. Čia taip? Taip. Dėkoju, dedu tau po kojų? Taip. Visa tai, ką aš turiu, dedu tau po kojų, tai va, dėkoju. Tai kai tas lankstumas išsivystytų, mes vieni kitose daugiau žmogaus pamatytumėm, o ne kažko kito. Mindaugai, atsiprašau, bet aš turiu tai pasakyti ir turiu, žinai, paprašyti to. Mes galim duoti mano hebrai kokį nors dealą masteriam? Aišku, taip. Dealą, aš visada sakau taip, mes dealą duodam ne nuolaidom, bet duodam pridėtinę vertę. Gut, gerai. Gut. Ir visi, kas matė šitą, sako, aš noriu, sakai apie pridėtinę vertę. Tai va, prie to ir pridėsim dar keletą dalykų, kurie duos naudos. Čia perkant bilietą ar jau atvažiavus mes? Perkant bilietą. Perkant bilietą. Mhm. Kažkoks laukelis bus, galima bus parašyti komentarą? Čia jau... Bilietai jau pardavinėjami? Jau seniai. Jau seniai. Seniai. Jau seniai. Tik tai reikia parašyti. Laiškelį ir...
Mindaugai, Hebra, išgirdot. Reikalaukit, beje, tikrai pareikalaukit, sakykit, aš mačiau, barzdotas prikalbėjo, kitas barzdotas sutiko. Ačiū, kad atėjai. Pažadu, kad bent jau vieną dieną tikrai atvarysiu, man labai pasidarė smalsu. Nežinau, ar atvarysiu ilgesniam laikotarpiu ar ne, nes pats supranti, vaiko bus rugpjūtį jūs, nu tai bus pusmetis. Tai aš nežinau, ar galėt, dviesi turbūt, nes netvažiuosim, tai galbūt aš vienas atvažiuosiu dienai panagrinėti, bet tikrai pažadu atvažiuosiu bent jau vieną dieną panagrinėti. Ir tu ir pamatysi, kad po pusę metų amžiaus vaikų yra pas mus ne vienas. A ne, laksto? Nu, ne laksto pusę metų. Nu, aš suprantu, bet... Yra, atvažiuoju. Ir sąlygos yra tėvams? A, jo. Vystymui ten. Nu, aš nežinau, kad nereikės tau vaikų daryti. Pamatysi. Viską ką nori. Ir šiltas vanduo bus. Jo. Viskas, draugai, prisišnekėjome daugus. Jeigu ką, ieškom, sakom, kur šiltas vanduo, vėl iš kibiro pilo šalta. Aš tau už laiką, pasimatysim po galais rugpjūtį. Super.